Belenkokia. 22 metų fotografė. Užsimina fotografiją vestuvėse, vaikų fotosesijos, asmeninės fotosesijos, nu žodžiu, viską. Labai gerai. Sidila. Tvarkoju, tai galime ją ir paskambinti, ką jau čia. Gal Sauliukas? In relationship toks, žinai, with toks. Ruonis. Va. Who is Ruonis? Who is Ruonis? Gal Sauliukas? Ruonis has a big who is. Who is Ruonis? Klausau. Labas vakaras. Sveiki. Žiūrėk, čia paskambinau fotografijai. O kas skambina? Algirdas Višinskis esu. Vak, šit kaip. Va, tai kad, nu, kad, ar čia fotografija, ne fotografija? Nu, fotografija. Nu, tvarku, o jūs užsiminėjate, tarkime, nu, man reikia krikštynoms fotografą. Užsiminėjau. Va. Oi, nu tai labai gerai. A jūs esate iš Vilniaus, taip? Iš Vilniaus. Labai gerai. Žiūrėkit, bus mano anūko krikštynas. Uh-huh. Ir aiškas, jau mes galvojam daryti tenais tokį, o ten kažką pasisėdėjimą. Ir mums reiktų fotografės. Kad, nu, ką žinau, tenais kažkokią padarytą jau sesiją. Tai visų pirma, noriu paklausti, kelintą dieną. Čia mes palatuoju, aš atsiversiu kalendorių. Taip, čia yra vasario 20. Uh-huh. Ketvirtadienis bus. Supratau, o tai tada jūs pačios ceremonijos norėsit? Nu, ten mes galvojam, nu, mes tokį darysime, kad būtų ir ceremonija, viskas vienam reiškės tenais, mes vienoj patalpoj tenais viskas bus. Mes, tas krikštynas bus ne, nu, kur yra šeimos draugas, tas jau kunigėlis, jisai viską tenais pas mus padarys, reiškės namie. Nes mes tokią privatesnę norime padaryti tą fotosesiją. Ne. Tai čia maždaug kiek laiko tada trūktų, jeigu jūs norit tos fotosesijos. Nu, ką žinau, jenais, kiek jinai užtrunka, aš tai nežinau, kiek jinai užtrunka. Nu, matot, jeigu norit tik pačių tų krikštynų, pačios tos ceremonijos, tai nu, labai neįtas reikalas. Bus ten ceremonija, nu, bet kažką tai sustosim, papozuosim ten kažką, tai kad va, visi sustoja, reiškia, kad va, čia yra jau, na, kad jau mūsų Andriuką tenais jau tą pakrikštijom, kažką sustoti, viską, tai aha, kažką. Supratau, tai čia kurioje vietoje bus Vilniai? Čia yra antakalnyje, turime tenais toksai namelis. Va, tik tai yra toksai dalykas. Mano, nu, kur pas mus dėl to ir yra viskas privatu, aš nežinau, ar pas jūs yra, nu, kad pas mus viskas bus daroma, mes nogi būsime. Aš tikrai nejokauju. Nu, aš dėl to, vat, ir ieškau, čia trečiam jau skambinu, visada sako, kad jis ar matlyvi, tai mūsų fotografai. Nu, žinot, plikiai visi, bet taip ar kištinas, atsiprašau. Niekas ten, nu, yra tokie pas sūnų, vat, kur aš irgi iš pradžių nepriėmiau, bet po to, nu ką jau, vis tiek, kad jau savas sūnus pas juos tenais, vat, taip, vat, yra. Ir bus pas mus doveika, supranti, ir nieka, ir visi tenais, reiškės, jokių ten ištvirkavimų Jėzus nebus. Tiesiog, nu, vat, yra, tai, vat, jie norėjo tokios ceremonijos. Nu, įdomiai, o tai gal bent jau adresą pasakysit? Taip, Antakalnio 24. B. Bet kažkoks tai čia man tartinas reikalas atrodo. Dar vieną, nu, panelė, mes, aš mokėsiu daugiau, jeigu reikia, bet man, nu, vat visi tokie, vat, kur galvoja, kad aš išsidirbinėju kažką, tai, nu, man irgi nepatogu. Man irgi nepatogu, bet aš noriu padaryti dovaną, sūnų, tai ką dabar darys? Ar aš čia dabar suprantu, čia ne, nėra čia, kuo, aš suprantu, kaip tas viskas skamba, nu, bet man reikia dabar užsakyti fotografą, nu, tai ką aš dabar darysiu, nu, tai pats fotkinsiu su savo Nokia. Supratau, jūs nešilskit, aš nieko rimto ne. Ne, nu, aš suprantu, jūs žinot, bet, nu, kur man pačiam apmaudu yra, kad va, skamba, nu, ties pasakės man irgi dar tenais nelabai patinka, bet nu ką jau padarys, nu ką jau padarys, reikia, nu jiems taip reikia, tai tegul taip jau ir dar. Uh-huh.
Jums nereikės nieko tenais, jūs fotografijai viskas, nes niekas su vaikaisgi žmonės ten suaugę, nieks tenais nieko, jokių tenais ištvirkavimų nebus. Jūs būsite apsirengus, viskas tenais tvarkoj, bet reikia, kad kažkas pafotkintų. Supratau. O galiu gal paklausti, iš kur jūs gavote mano kontaktus? A taigi jūs yra, žmona rado pas jūs tai Facebook'e. Nes aš pats tai neturiu Facebook'o. Nesuprantu, aš tenais tų dalykų visų ten... Gal čia jaunesniems duodu, tai tik tai žmona čia pasišneka su vaikais per tą Facebook'ą, man tai čia kažkaip tai žinot. Supratau, tada gal galiu sužinoti jūsų vardą pavardę? Aš esu Algirdas Višinskis. Tai tada... Žiūrėkit, galime susitikti, jeigu norit, galime susitikti, pasikalbėti, nu, kad matytumėt, kad čia nejokauju, susitinkam, reiškia, kažką tai, susitinkam, pasikalbam, pamatysite, kad yra čia normalų žmonės, kultūringi, nėra čia ko tik tai, nu, tie, kad va, toksai užsiemimas pas mus yra. Man atrodo, mes jūs prigavo, ne jūs mane. Kas jūs prigavo? Išdurkės darot? Nedarome jokių išdurkių. Rodik papus. Labas, fotografija radistai, Justinas Sinkevičius. Labas, labas. Bandėm čia visaip tave. Atsiuntė informacijos, kad tu esi baisi gera fotografija. Čia taip įdomu, kas čia taip gerai. Būtent pabrėžė žodį baisiai. baisiai gera. Baisingai gera. Taip. Supratau. Parašė. Aš tau skaitau tekstą, ką mums parašė. Mano draugė fotografuoja ir galvoja, kad ji yra fotografė. Bando netgi už tai imti pinigus, bet visi lieka nepatenkinti. Gal galite jai paskambinti ir perduoti jai, kad... Ne, jokauju. Jis viską gražiai parašė, čia aš kuriu. Gerą vakarą, iki. Visa gera. Algirduk. A kas per... Kas per moteris gali draugauti su vyru, kad tro vardas yra Ruonis?